Kepenys nepatenkintos jūsų gyvenimo būdu. Verdin Hepar. Mylėkite savo kepenis. Kągi grįžtame prie muzikos. Tau. Va šitą dainą. Žinot, pasakysiu, kur esame dainavę. Visai neseniai, pernai, spalio mėnesio pabaigoje, ant Kinijos sienos aukščiausios vietos dainavome tau. Gerbėmieji, jei manote, kad ši daina turi tapti vakarą auksinę dainą numeriu 1670, siūskite trumpą žinutę arba tiesiog paskambinkit. Dainos kodas 07. Manau, žodžiai trumpi, tai gali visi padainuoti, gerai? 3, 4. Tau, tai nieko nežadėjau. Tau, myliu nesakiau. Tau, tik į akį žiūrėjau. Tau, aš galvą apsukau. Ilgiuosi tavęs aš kasdieną. Kasdieną? Užmigt negaliu vakarais. Kodėl tavo žvilgsnis kiekvienas man žeidžia taip širdį giliai. Tau, nieko nežadėjau. Tau, myliu nesakiau. Tau, tik į akį žiūrėjau. Tau, aš galvą apsukau. Paklausti tavęs aš nedrįstu. Nedrįsti? Prakalbinti tave aš bijau. Bijai? Galbūt nemylinga aš klystu. Mylė. Kaip elgtis toliau nežinau. Tau, nieko nežadėjau. Tau, myliu nesakiau. Tau, tik į akį žiūrėjau. Tau, aš galvą Tau, myliu nesakiau. Tau, tik į akį žiūrėjau. Tau, aš galvą apsukau. Nenoriu tavęs aš prarasti. Nenoriu tavęs aš, Petrai, apgauti tikrai. Oi. Taip. Pamiršti žodžius, kad aš galvą. Tau, nieko nežadėjau. Tau, aš galvą apsukau. Tau, nieko nežadėjau. Tau, myliu nesakiau. Tau, tik į akį žiūrėjau. Tau, aš galvą apsukau. Tu man nieko nežadėjai. Nieko nežadėjai. Myliu nesakėjai. Ir myliu nesakėjai. Tik man galvą apsukai. Tau, nieko nežadėjau. Myliu nesakiau. Tau, tik į akį žiūrėjau. Tau, aš galvą apsukau ir visi. Tau, tai nieko nežadėjau. Tau, myliu nesakiau. Tau, tik į akį žiūrėjau. Tau, aš galvą apsukau. Tau. Ačiū labai. Jūsų svečių tarpe šį vakarą Romas Dambrauskas. Labas vakaras, Romai. Labas vakaras visiems. Ačiū, Romukai, labai. Kaip jūs jaučiatės, matot, simpatiją šiandieną išreiškė Liveta? Aš galiu pasakyti, kaip aš jaučiuosi. Mes labai seniai su šita gražia pora nekeliavom. Labai seniai. Ir aš pasiklausęs dabar Livetos istorijų ir viso to gražaus pašnekėsiu. Aš labai pasilgau jau mūsų kelionį ir taip norisi sėsti į mašiną, visiškai užmiršti radiją, DVD mašinoje ir bet ką, svarbiausia, kad Liveta kalbėtų. Tai, nes jį moka tai pasakoti, kad pro tavo akis prabėga visas tas vaizdas kaip filmas. Ir tai su nekartą ne vienam sakęs. O
Taip. O kur kelionės? Kur važiuodavot? Mes važiuodavom keletą kartų, esam buvę Vokietijoje. Tiesiog fantastiškas kelionės, žinot. Tikrai. Pas mūsų giminaičius, kur buvome nuvykę. Oi, kaip smagu buvo. 16 gimnazijoje. Ir pas Paltinus buvom svečiuose ir 16 gimnazijoje. Nu, fantastiška su jais yra keliauti. Šiaip jie yra labai myli ir geri žmonės. Tikrai nuo širdies sakau visiems. Ir man labai yra malonu iš muzikinės pusės, jeigu visą tą pasižiūrėti į visą jų duetą. Aš be galo džiaugiuosi, kad šita pora turi savo stilių. Jau tikrai galima pasakyti, kad toks stilius jau gali netgi pavadinimą turėti Kazlauskų stilius muzikos. Tai yra paprasti žodžiai, paprasta melodija. Tai yra aplodismentų reikia daugiau. Taip. Suprantame, ne visi tai turi. Kiti blaškos, ieško kažko. O čia jau viskas yra surasta, viskas yra įforminta ir tai skamba gerai. Tai yra atlikimas geras, gražu, šviežia, viskas malonu. Ačiū labai. 8 vakaro daina taip ilgai, jei manote, kad ši daina turi tapti vakarą užsienio daina numeriu 1670, siųskite trumpai žinutę arba tiesiog paskambinkit. Dabar jūs išgirsite Petro kūrybos dainą, kuri vadinasi Taip ilgai tavęs ieškojau. Livetą. Muzika žodžiai Petro Kazausko. Jeigu reiktų viską pakartoti ir pradėti viską nuo pradžios, nežinau, ar man jeigu užtektų, kelias ilgas lyg be pabaigos. Slenkščiai kryžkelės takai takeliai, į nežinę viliojo vis mane. Atėjau į priekį ir tikėjau, meilę savo kelrodę žvaigždę. Ir taip ilgai aš tavęs ieškojau, taip ilgai į tave ėjau. Taip ilgai aš svetur klajojau, taip ilgai pagaliau radau. Taip ilgai aš tavęs ieškojau, taip ilgai į tave ėjau. Taip ilgai aš svetur klajojau, taip ilgai, kol pagaliau radau. Tu esi žvaigždė tamsiausią naktį, mažas žiburys keli klaidžiam. Širdį mano liūdinčią paguoski ir neleiski pasilikt vienam. Vienišas net medis tyliai džiūsta, nenutūps joks paukštis ant šakų. Tik lietus ir vėjas neaplenkia, jiems geriau, jei vienas stovi tu. Ir taip ilgai aš tavęs ieškojau, taip ilgai į tave ėjau. Taip ilgai aš svetur klajojau, taip ilgai, kol pagaliau radau. Taip ilgai tavęs ieškojau, taip ilgai į tave ėjau. Taip ilgai aš svetur klajojau, taip ilgai, kol pagaliau radau. Ačiū. Jeigu jūsų tarp yra kas surado antrą puselę, apkabinėje pabučiokite. Gerai.
ieškojo taip ilgai, į tada ėjo taip ilgai, aš svetur klajojo taip ilgai, kol pagaliau radau. Tavęs ieškojo taip ilgai, į tave ėjau taip ilgai, aš svetur klajojo taip ilgai, kol pagaliau rado. Ačiū. Mielas Petrai, džiaugiasi mūsų žiūrovai, kada jūs dainuojate vienas, nes jūs nuolat raginate pabučiuoti šalia sėdinčius. Tai patinka. Žmonės bučiuojas, dieve tu mano. Ir aš iš karto atbėgu, kad Petras nebučiuotų. Nebūčiau kitų bučiuoti. Tai Petrai, kadangi jūs jau atlikote dainą vienas, tai dabar ir pakalbėkime, kaip sakant, vyriškai su vyrais. Liveta turi Nijolę, o Petras turi Kestutį. Taip. Tai yra jūsų draugas. Senas draugas, frontovykas, galima sakyti. Būkit geras, Kestutė. Papasakokit mums dar ką nors apie Petrą. Vat ko mes nežinom? Muzikantas, dainininkas, žinomas žmogus. Ir apie jį tai sukasi moteris. O, labai gerai. Taip. O ką jūs galvojate, ką mes mirė žmonės? Taip, labai įdomu. Taip, gildenam toliau. Ir tuo metu su dabartinė mano mylima žmona aš bendravau, mes tuo metu draugavom. Taip. Ir susitinkam, o jinai juokiasi vos nesusiriesdama. Buvo taip, kad mes kažką tai darėm su Petru. Aš sakau, aš negaliu nuvažiuoti. Petras sako, aš nuvažiuosiu, ją pranuvešiu. Nu, jisai nuvažiavo žmonos mano, būsimos. Jinai laukia manęs prie šalygatvių. Tuo metu, eidama kaimyną, klausia, ko jūs čia laukit. Sako, aš draugo laukiu. Ir tuo metu atvažiuoja mano mašina ir tas, o mano draugas atvažiavo. Jinai net nepažiūrėjus, kadangi užtikrintai mašiną pažįsta, sėsdama į mašiną pamato kaimynės miną. Ta, kaip įsižiojo, taip ir nesusičiaupė. Jinai mato, kad jinai sėda taip pas Petrą Kazlauską. Taip. O jisai šiek tiek žinomas žmogus. Deivė, dirbau Kauno rajono tarybos nare ir man į posėdį skambina moteris. Nepažįstamas numeris ir aš taip tyliai atsiliepiu. Ar jūs sėdite, ponia Kazlauskinė? Nu, posėdį ir sėdžiu, sakau. Tai dabar išsikipkite. Jūsų vyras geria kavą su blondinė moterim ir jų elgesys tarpusavė yra dviprasmiškas. Ohoho. O žinokit, kokia laiminga buvau. Iš tikrųjų, moteris tą padarė, žinot, netvirkštinis man, kaip pasakyti, jausmas toks mane aplankė. Nu, aš tikrai apsidžiaugiau, nes vieną dalyką supratau aiškiai. Jeigu vyra laikai ant trumpo pavadėlio ir nori būti jame, vyras suserga ir dar anksti numiršta. Depresijos visokios apima. Mielosios moterys, jeigu norite išlaikyti vyrus, žino, kad sveikus, tokius energingus, reikia paleisti vyrą. Ant ilgo pavadžio. Taip, taip, bet kad toli nenubėgtų, reikia atimti piniginę. Liveta, bet jisai visada geriam kavą, o jisai laukia tavo skambučių. Ir jeigu tik tai suskamba, jau tą pačią sekundę telefonas yra keliamas. Niekad nebuvo, kad pasakytų, žinai, manęs nėra, aš negaliu telefono prieiti. Petrai, tai myli trupučiuką dar. Mėlėjai, grįžkime prie muzikos, 9 vakaro daina. Vasara, jei manote, kad šis kūrinys yra auksinis vakaro kūrinys, numeriu 1670, siūskite trumpą žinutę arba tiesiog paskambinkite, dainos kodas yra 09. Vasara.
jos rinksmai, tai vasara. Vėjas švelnus glosto pečius, tai vasara. Pievų taku aš išeinu į vasarą ir patenku į pačią gražiausią pasaką. Mėlynos bangos ritasi krantą, jūra dainuoja tau, atėjo vasara. Baltos žuvėdros sklando po dangų, pirmoja tau sparnais, atėjo vasara. Reiški raudonos lauko aguonos, puošia laukus ugnim, atėjo vasara. Nori, nenori, pats sau kartoji, kaip gerai būt kartu su meilės vasara. Kopų taku aš ateinu prie jūros. Rytas krantan, rytas krantan, bangos sūrios. O tolumoj, o tolumoj lypuka. Bangos lengvai mažą laivelį supa. Mėlynos bangos rytas į krantą, jūra dainuoja tau, atėjo vasara. Žuvėdros sklando po dangų, ir moja tau sparnais, atėjo vasara. Reiški raudonos lauko aguonos, puošia laukus ugnim, atėjo vasara. Nori, nenori, pats sau kartoji, kaip gera būt kartu su meilės vasara. Atėjo vasara. Nori, nenori, pats sau kartoji, kaip gera būt kartu su meilės vasara. Ačiū. Kągi, mūsų svečių tarpe turime Giedrių Gustą, renginių vedėjas, organizatorius. Skambant tokiom nuotaikingom dainom, pradėjau prisiminti, kasgi kokių paskutinių įvykių mes turėjome. Pirkau tokį nekilnojamą turtą Kaune ir, nu kam aš skambinsiu, kad man padėtų nueit pas notarą tą patvirtinti. Žinau žmogų, kuris tikrai neatsakys. Viską padarysi, Olivetą. Paskambinau Olivetai, nueiname pas notarą, aš ten einu, padedu parašus, kur reikia, išeinu. Jau Olivetas sėdi su kitais interesantais, bendrauja, aš paduodu dokumentus ir sakau, Liveta, butas tavo. Kitų interesantų ir ten sėdžiančių pagalbininkių žvilgsniai tikrai nebuvo dviprasmiški. Pagalvojo daug ką. Bet tai ne, prisiminiau paskutinį atvejį. Neseniai ryte šalia manęs buvo Liveta su Petru ir užvažiavo kavos. Čia jau mes apsišnekėjom, pasėdėjo, Liveta papusryčiavo. Petras sako, aš išeisiu, pašildysiu mašiną, kad Livetai būtų šilta atsisėsti. Ir mes su Liveta čia atsisveikinėjame ryte ir leidžiasi kaimynai. Petro nėra, Petras kėmė mašiną. Irgi žvilgsniai buvo padovanoti irgi nedviprasmiškai. O tai atsisveikinėti jūs kaip, taip jau? Ne, ne. Normaliai, normaliai mes atsisveikinom, taip.
taip, kad tu taip, Giedriau, tokiu atveju pasirodo. Matot, vadybininkas rūpinasi, kad apie mus kalbėtų pastovi, rūpinasi viešais. Taip išeina, taip gaunasi. Supratau. O šiaip, jeigu rimtai pabaigiant tą mano trumpą kalbą, tai turbūt retai tokių namų yra, kur taip lauktų svečių, kur tiek būtų uždegta žvakių ir visada stalas pilnas. Klausykit, nuostabu, nuostabu. Ačiū, ačiū labai. Auksinėje dainoje auksinė pora. Liveta ir Petras Kazlauskai ir 10 jų auksinių dainų. Grįžtu tokiomis akimirkomis atgal į tą nuostabią vaikystę, kurią atdovano mano šitą nuostabį artistų šeimą. Mes bėgame į reklamą, primenu, kad jos metu jūs galite balsuoti. Svečių tarpę mesgi, kaip mes galime nepakalbinti ir jūsų mielos Ingridos. Labas vakaras, mieloji. Labas vakaras. Gražiai labai atrodote. Ačiū jūs taip pat. Ačiū labai. Tai kasgi geriau už jūs pažįsta šią šeimą, ar ne? Gal mes kažko nežinom, gal yra kažkas, vat, sakykim, tokio... Be abejonės, Lietuva ir negali visko žinoti apie Livetą, Petrą, ir Ingridą, ir Belą Kazlauskų šeimyną. Mm. Iš tikrųjų, vieni kitų paslaptis mes puikiai saugome, puikiai žinome, kur kada kam skauda, kur kada kam iki ašarų juokinga, arba kur koks batelis spaudžia, ir mums to net sakyti nereikia, mes vienas kitą matom, perskaitom iš akių. Iš tikrųjų, džiaugiuosi iš tikrųjų Dievui, kad mane į tokią šeimą nuleido šioje žemėje, nes iš tikrųjų esu labai laimingas vaikas, mano gyvenimas toks įdomus, toks dinamiškas ir įvairia pusės, ir muzika jame nuo pat vaikystės skamba. Ir aš esu dėkinga labai savo šeimai už tai, kad šią dovaną mano gyvenime jų rankomis, ši dovana atsidūrė mano rankose, ar ne? Ir mano vaikystė buvo iš tikrųjų pavydėtinai nuostabi, net tai žinodavau ir tai jokia neperkeltinė prasme. Mokykloje vaikai klausdavo, kada kokie dainininkai atvažiuos pas mus į svečius. Turėdavau jų lapelių paruoštų ar atviručių arba surinkti autografus. To pačio Romo Dambrausko, Džordanos Butkutės, Irmos, Ryčio Sisino. Aš buvau labai kieta, iš tikrųjų. Nereikėjo man ten dalyvauti klasės vakarėliuose, kad visi su manim draugautų. Tai vat, ir iš tikrųjų buvau labai lepinama visų dainininkų, nes buvau toks kaip vienas bendras užkulisių vaikas. Ir iš tikrųjų dovanos jau per kalėdas tai būdavo... Iš tikrųjų, kaip tas kalėdų senelis iš Laplandijos. Įtisitino su tokio pokštė atvažiuoja, kad pusė glutės, kuri nepralenda pro duris, vokelis jau nusipirka nori, tai taupiausi kelioniai pamenu. Patys pirmieji nagų lakai, ten stilingesnės kepurės, mano mylima Džordana Butkutė. Ir visada iš tikrųjų ir dabar į mane ir palepina kitą kartą. Ingridutė skambina, žinai, aš čia tokį masažą gavau, aš nespėjau. Tu naik pasilepim, tai iš tikrųjų labai tai nustebina, džiugina, grįžtu tokiomis akimirkomis atgal į tą nuostabią vaikystę, kurią dovano mano šitą nuostabį artistų šeimą. O mes dėl viso to, kad esame abi scenoje, mes turime būti dėkingos tik tai mūsų Petrui, kuris suteikė mums tokią didžiulę galimybę, tokį šansą pabūti šiame nuostabiame pasaulyje artisto. Ačiū tau, Petrai. Na va, kaip gražu, mėlėjai. Gerbimieji, netrukus girdėsite 10-ąją ir paskutinėje vakaro konkursinę dainą. Beje, net nežinau, kaip jį vadinsis. Čia dabar viskas eksprontų. Čia bus teigmena. Bet vis dėlto žiūrovai turi žinoti, nes jie turės balsuoti už šį kūrinį. Daina bus Alos Pugačiovos daina Stariniai Čisai. Kadangi aš augau karinėme miestelėje Tauragės, mano pirmas dainos buvo rusų kalboje. Pirmieji eilėraščiai, kadangi Dietmaro Oskaras nainuos taburietičkų prie jos, o jis ateidavo visą laiką be taburietičkos ir visą laiką, jeigu nemokėdavai rusiškai eilėraščio, tai ir negausi dovanų. Tai aš mokiausi dainuoti ir svajojau būti vaikystėje dainininkė, klausydama Alos Pugačiovos. Ir šiandieną jums dainuosiu Tarinėje Čisai. 10-oji vakaro daina, jei manote, kad ši daina turi būti vakaro auksinė daina, numeriu 1-6-7-0. Siūskite trumpą žinutę arba tiesiog paskambinkite dainos kodas 10.
свидетели и судьи, когда ты в дом ходил, они слагали гимн, звоня тебе во все колокола. Когда ты не сумел меня понять, я думала, замру все звуки во вселенной, но шли мои часы торжественно печально, я слышала их поминальный звук. Жизнь невозможно повернуть назад, и время ни на миг не остановишь. Пусть неоглядна ночь, и одинок твой дом, еще идут старинные часы. Когда ты уходил, такой чужой, амуры на часах сломали луки стрелы, часы остановить. Тогда я не смогла, как не смогла остановить тебя. Жизнь невозможно повернуть назад, старинные часы. Жизнь невозможно повернуть назад, и время ни на миг не остановишь. Пусть неоглядна ночь, и одинок твой дом, еще идут старинные часы. Старинные часы еще идут. Gerbimieji, tai buvo 10-oji vakaro konkursinė daina, o dabar jūsų laukia svečias, kaip visada laidoje mes jį turime. Ir šį vakarą tai yra Romas Dambrauskas, kuris šį vakarą jums atlieka kūrinį Du žodžiai. Pasitikim. Du žodžiai sveika ir sudie,
aistra ir kaltė. Įvilti du tiltus lelijų baltų, likimas priglaus lyg ryto šaišių. Dvi upės gyvenimai tu, kaip joms neiščiūti, tu žodžiai sveika ir sudie. Dvi saulės aistra ir kaltė. Įvilti du tiltus lelijų baltų, likimas priglaus lyg ryto žvaigždžių. Dvi upės gyvenimai tu, kaip joms neiščiūti, du žodžiai sveika ir sudie. Saulės aistra ir kaltė. Įvilti du tiltus lelijų baltų, likimas priglaus lyg ryto žvaigždžių. Dvi upės gyvenimai tu, kaip joms neišdžiūti kartu. Dvi upės gyvenimai tu, joms neiščiūti kartu. Romas Dambrauskas, gerbėmėje. Mėlėjai, jūs vis dar galite balsuoti, darykite tai iki tol, kol mes visi kartu nutrauksime balsavimą. O dabar, kadangi mūsų salėje mes turime ir Ingridą. Ingrida, ar jūs nesutiktumėt, pavyzdžiui, šį vakarą imti ir uždainuot? Žinoma, sutikčiau. Tikrai? Žinoma. Liuks, tai skambant jūsų aplodismentams kviečiu ant scenos. Ačiū, Romai, ačiū labai. Aš kviečiu savo nastabų scenos partnerį. Taip. Tarptautinių konkursų laureatas. O. Akordeono virtuozas. O. Saksofono virtuozas. Salsa šokėjas. Nieko savo. Mano Vytenis Danielis. Prašau. Tellement, puisqu'on prépare toujours à zéro, pas la peine de charger trop. Ce souvenir, je te prends. Des souvenirs comme ça, j'en veux tout le temps. Si par erreur la vie nous sépare, je sortir de mon. Yeah.
mais manque de rire. Ingrida Kazlauskaitė ir Vytenis Danielius. Mėlėjai, nepabėgit. Aš kviečiu į sceną prisijungti Livetą ir Petrą Kazlauskus. Romai, prašau ir jūs į sceną, žinoma. Visa mūsų graži kompanija. Liveta, jūs pradėjot balsavimą, jūs jį ir pabaikit. Mėly žiūrovai, balsavimą stabdome. Mėlėjai, viskas. Jūsų balsavimas sustabdytas, tai pasakė Liveta. Aš nuo šešiai noriu padėkoti visiems vakaro svečiams. Ir žinoma, ypatingai Livetai ir Petrui Kazlauskams. Aidinti jūsų aplodismentam. Ačiū. Ačiū jums, mėlyjei. Kažką norėjote pridurti vėl? Aš norėjau padėkoti visiems mūsų draugams, visiems svečiams, kurie paskirėte savo brangaus laiko ir esate kartu su mumis. Mes jūs labai mylim, žinokit, kad visada jūs esate mūsų širdyje ir džiaugsme, ir varge, ar skausme. Kvieskit, mes visada būsime su jumis, kadangi jūs esate kartu su mumis. Ačiū jums labai. Ačiū. Puiku, mėlėjai, ačiū jums tikrai visiems, kurie žiūrėjote. Jūs ką tik išrinkot auksinę vakaro dainą. Visai netrukus jūs ją ir pamatysit. Nu, jeigu netyčia pražiopsojote mūsų laidą, tai galite padaryti atsigriebdami. Ir mūsų laidą pamatyti portale www.lrytas.tv. Ir primenu, kad nuo šiol Lietuvos ryto televizijos laidos visos transliuojamos HD formatu. Pasimatysime po savaitę. Iki. Čiau. Kepenys nepatenkintos jūsų gyvenimo būdu. Verdin Hepar. Mylėkite savo kepenis.